Sveiki, čia Žaismo DNR, aš Aurelija ir po lampartiško savaitgalio grįžtame su visomis svarbiausiamis žiniomis iš e-sporto pasaulio. Šiandien laidoje pakalbėsime apie LCS, CSGO ir kitus kodus, tačiau prieš tai turim krūvą gerų naujienų iš lietuviško fronto. Pirmieji eilėje praėjusio savaitgalio įvykiai ir infošou lampartį rezultatai. Pirmoji infošou diena buvo skirta MOBA žandro karaliui League of Legends. Nuo stipriausių vardo bei solidaus 700 eurų piniginio prizo komandos grūmėsi serijoje iki dviejų pergalių. Pirmajame žaidime metę į aikštę Double G, dieniai vaikinai sukėlė problemų oponentams tiek pick and ban fazėje, tiek pačiame žaidime. Žaidimui dar neišmušus 15 minutės matėme teleportus tiek iš Chosen One valdomo Renektono, tiek ir iš Espero X Kenino. Tiesa, įgytas pranašumas pirmojo žaidimo stadijoje nereiškia pralaimėto žaidimo. Sugebėję perimti viršutinę žemėlapio dalies kontrolę, vilkai bandė nukauti violetinį kirminą, tačiau lygos dievai jiems nebuvo palankus ir Raizo prašovės Smite atidavė našorą Nofo valdomai karmai. Įgyję šį pranašumą, dieniai drąsiai nužingsnavo iki pat Nexuso ir be papildomų problemų įgyjo pranašumą serijoje 1-0. Antrajame žaidime vilkų žaidimo braižas radikaliai pasikeitė. Čiauzinas stojo už Nautilus vairo, tuo tarpu iš Divider nosies nupiltas Rengaras atsidūrė Raizo rankose. Šis čempionų tendemas pasirodė stipresnis 2-2 scenarijuose viršutinėje žemėlapio pusėje, ko pasekoje Raizo šėlo visame žemėlapyje. Nors dieniai midas ir atsilaikė prie žygio Orijano spaudimą, apatinė žemėlapio pusėje likė outpushinti Yashiro ir Nofas negalėjo pasiūlyti savo paslaugų ankstyvosiose žaidimo stadijose. Tad Ašės globalus potencialas užlokinant prieš ekipą nebuvo išnaudotas ir vilkai šventė pergalį išlyginant rezultatą 1-1. Trečiajame žaidime Raizo vėl stojo už Rengaro vairo, tačiau dieniai išsprendė problemas per X išleidę už Renektono vairo, bei turėdami apylygį 2-2. Tiesa, nors Double G ir vėl pakilo nuo solelio lemiamam žaidimui, pirmojo žaidimo sėkmės pakartoti nepavyko. Xavielės Karmas bei Silverio Varus tandemas sugebėjo ir vėl atpašinti dienį botomą. Tuo tarpu mide Domo Viktoras analogiškai buvo priverstas atiduoti kontrolę Knock One valdomai Sindrai. Nors momentai žaidėjai ir bandė išbandyti ar gali nukauti oponentus, kovų pabaigoje abu būdavo priversti spustelti B klavišą bei bėgti į linijas iš naujo. Tiesa, žaidimas neapsėjo be highlightų. Kovoje 2-1 atsidūręs SPRX agresyviai nukovė Raizo, tai priversdamas ne tik Twitch'o čatą spaminti pokčiam, tačiau bendrai kovoje nukovęs 3 oponentus turėjo pranašumą šoninėse žemėlapio linijose iki pat žaidimo pabaigos. Kol SPRX siautė šonuose, vilkų komanda nesnaudė. Vos pamatydami Double G žemėlapį agresyviai rotavo link jo, bei išnaudodavo ne vieną ultimate ar flashą pastarajam nukauti. Tai atsispindėjo rezultatuose. Double G dar nespėjus surinkti 3 itemų, buvo mirę 7 kartus, bei daugiau laiko praleisdavo žiūrėdamas į pilką ekraną, nei bandydamas laimėti finalą. Lemiamoje žaidimo kovoje Double G buvo ir vėl susprogdintas, o vilkų laimėtos kelios sekundės ir lėmė, jog Silverio bei Knock One tandemas nukovė ir likusius oponentus, išplėšęs pergalę serijoje bei Infošou LAN Party 2017 finaluose. Vėliau interviu metu Iron Wolf Smidas minėjo, jog komanda intensyviai ruošiasi finalams skrimindami bei kurdami čempionų kompozicijas, o tai atsiliepė ir žaidimo kokybei. Ką dar Žygimantas pasakojo apie finalus, galite paklausyti mūsų parengtame interviu. Nuorodą paliksiu video prašyme. Antrąją LAN Party dieną didžiosios scenos vietą užėmė geriausios Lietuvos CSGO ekipos, kurios išaiškino naują infošų čempioną. Kaip ir tikėjomės, pusfinaliuose didelių staigmenų nebuvo. Playing Ducks nesunkiai susitvarkė su Team 23, laimėjo seriją rezultatu 2-0. O gameplay dieniai penketukas prieš NG eSports komandą turėjo kiek labiau pasistengti tik antrajame žaidime. Tačiau irgi laimėjo seriją sausai. Natūralu, kad po pusfinalio visi laukia įtempto finalo, tačiau Playing Ducks nebuvo nusiteikę jokauti. Pirmąjį kelią žemėlapį laimėjo rezultatu 16-6, Playing Ducks užtildė Kauno sporto halėje susirinkusius gameplay dieniai fanus, o antrą žemėlapį Nuke pradėjo užtikrintą atkarpą 12-3. Vis tik intriga atgyjo apsikeitus pusėmis, kuomet gameplay dieniai pradėjo mažinti savo atotrūkį ir netgi perkopė 2-ženklių raundų skaičių, tai pažadindamas savo fanus. Vis tik Playing Ducks pasiėmė minutės pertraukėlę ir netrukus atstatė savo žaidimą, laimėdami žemėlapį ir finalo seriją rezultatu 16-11. Turnyro nugalėtojams atiteko 1000 eurų piniginis prizas, LG monitorį ir Razer žaidimų įrangą.
keletą naujų renginių skirtų e-sporto mylėtojams šią savaitę nansavo ir Game On. Jau pirmąjį gegužės sekmadienį galėsime pasivaržyti FIFA 17 turnyre kartu su Žalgirio krepšininkais. Jau kitą savaitgalį Žalgirio arenoje įsikūrusime bare 11 prasidės Game On Žalgiris Challenge, kurio metu geriausi šalies FIFA 17 žaidėjai galės mesti iššūkį Kauno Žalgirio krepšininkams. Sekmadienį prasidėsintis 2-2 turnyras vyks 2 savaitgalius, kurių metu vyks grupė bei atkrintamosios varžybos. Galiausiai du geriausi futbolo aikštės tandemai ne tik laimės partnerių prizus, tačiau ir galimybę susikauti su Kauno Žalgirio krepšininkais virtualaus futbolo aikštėje. Tad jei gegužė 7-ąją būsite Kaune, kviečiame registruoti save ir savo draugą į turnyrą. Reikalingos nuorodos šio video prašyme. Kitas įdomus renginys iš Game On stovyklos skirtas kartuotojams. Į Vilnių sugrįžta Hearthstone Championship Tour kovas. Jau gegužės 20-21 dienomis vykstančiose varžybose geriausi pasaulio Hearthstone žaidėjai dar kartą surems savo kalades visoje Europoje vykstančiose renginiuose, kurie dar kartą neaplenks ir Lietuvos. Vilniuje įsikūrusio Anticafe Tam Area galėsite ne tik išvysti geriausius Lietuvos Hearthstone žaidėjus, kurie išmėgins savo jėgas HCT pavasario sezono atkrintamosiose, tačiau sudalyvauti mini turnyruose. Greta HCT varžybų Game On komanda ketina suorganizuoti ir keletą turnyrų renginio svečiams. Visi apsilankę ir savo kompiuterį ir telefoną atsinešę dalyviai galės sudalyvauti specialiuose standart ir VAT formato turnyruose, bei laimėti Hearthstone suvenyrų ir kitų renginio remėjų prizų. Taigi pas laikas ruošti savo kalades ir treniruoti su draugais. Daug informacijos apie šį renginį galite rasti spustelėje nuorodą video prašyme. League of Legends profesionalų scenoje baigėsi pagrindinių regionų atkrintamosios varžybas, bei prasideda pasiruošimai MSI turnyrui. Apžvelkime rezultatus. Šiaurės Amerikoje finale po įtemptos serijos stipriausiais ir vėl save gali vadinti Team Solomid. Sezono pradžioje išleidę Doublelift atostogų tiesiamai sugebėjo nužygiuoti iki pat finalo ir jame rezultatu 3-2 palaužti Cloud9. Trečia vieta atiteko pernai metas promotion turnyre kovojusiems už išlikimą Phoenix One. Europoje trofėjų virš galvos ir vėl kėlė G2. Nors po pralaimėjimo roke turėjome dvejonių, daugkartiniai čempionai parodė charakterį ir finale iš pažiūros nesunkiai įveikė UOL. Korėja ir toliau karaliauja SKT. Finale sulaukė savo priešininkų kitį, nepasididžiavo ir nušlavė juos nuo kelio rezultatu 3-0. Tuo tarpu finalus įspūdingai sužaidė Spin atgavo ir playoff MVP titulą iš pat Faker panosės, bei tapo pirmojo SKT džingleriu gavęs MVP titulą. LMS regione finale susitiko klasikiniai varžovai AHQ bei Flash Wolves. Pastarėjai ir šventė pergalę ir toliau išlaiko stipriausios Taivano regiono komandos vardą istorijoje. Tuo tarpu Kinijos stipriausi bus išaiškinti tik rytoj World Elite bei Royal Never Give Up serijoje, kurios metu sužinosime ar išvysime legendinį ADC Uzi didžiausiose sporto scenose. Tuo tarpu Wildcard Mid-Seasonal Invitational startavo jau vakar. Pajėgiausios komandos iš Okeanijos, Japonijos, Turkijos, Rusijos bei Brazilijos kovoja dėl patekimo į pagrindinį renginį gegužės 10 dieną. Tad jeigu nežinote tokių komandų kaip Virtus Pro, Rampage ar Supermassive, pirmyn susipažinkite. Vienas laukiamiausių vasaros renginių ESL One Cologne 2017, kuris jau prasidės Liepos 7, paskelbė 9 kviesinės komandos. Tai Cloud9, FaZe Clan, Fnatic, G2 eSports, Navi, Ninjas in Pyjamas, North, SK Gaming ir Virtus Pro. Savo pakvietimų negavo dar 4 komandos, o dar 3 bus išaiškintos kvalifikacinių žaidimų metu. Praėjusį savaitgalį baigėsi CS Summit turnyras, kuriame priešininkus nunešė SK Gaming komanda. SK Gaming viso turnyro metu nesunkiai skynėsi kelią, o į pusfinalį pateko nugalėję Gambit eSports. Pastarėjai iškritai pralaimėtojų lentelės pusę turėjo susikauti su Opti Gaming, kurie nuo pat turnyro pradžios savo kelią link finalų ėjo pralaimėtojų lentelės pusėje. Optikams sutrukdė Gambitai ir dar kartą išėjo kautis su SK. Vis dėlto brazilai buvo nusiteikę rimtai ir rezultatu 3-1 dar kartą įrodė, jog jie vertesni pergalesnį Gambit. Turnyro prizinis fondas siekė 150 tūkstančių JAV dolerių. Tad tiek naujienų buvo šiam kartui. Jei laida patiko, pasidalink su geriausiais draugais. O jei norite ką nors papasakoti, pasiskųsti ar pasiginčyti, komentarų skiltis būtent jums. Primenu dar vieną svarbų dalykėlį. Jei organizuoja kokį nors įdomų renginį susijusi su kompiuteriniais žaidimais, papasakok mums, o mes papasakosime kitiems. Taigi ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitos savaitės. Ate. When I was young, I lived a life of recklessness. In my selfishness, I inflicted pain and hurt those I cared for. I
I have learned many lessons in my struggles with doubt and fear. Balance and harmony are not easily attained. They must be fought for! On my journey, I have learned another lesson. You do not have to fight alone!